Jeigu ne, tai aš tada pabaigsiu gal paskaitydamas porą eilėraščių ir pasakydamas, kad su Sigitu Geda aš irgi labai daug bendravau, ypač tuo savo kūrybinio kelio, kaip sakoma, pradžioje. Sigitas buvo vienas, kaip ir mano mokytojų, nes aš buvau baigęs inžinierinius mokslus ir literatūros nekrimtęs. Na, Sigitas buvo toks daugiau dzeniškas mokytojas, o kitas tai buvo Bložė, kuris šiaip mane mokė tokių poetinių papročių, tokios taisyklingos kalbos, taisyklingesnio kirčiavimo. Taigi su Sigitu dažnai mes susitikdavom, kartais aš nuvažiuodavau į Paterus ir mes nuplaukdavom valtele į Snaigyno salą, kartais jis važiuodamas į Paterus prie Veisiejų savo kaimą, užsukdavo pas mane ir likdavo kartais kokiam dviem dienom. Ir mes daug labai kalbėdavom apie literatūrą. Na, ginčytis tada dar nesiginčydavom. Aš su juo nesiginčiau, ką jis sakydavo, aš viskam pritardavau. Bet Sigitas, kaip Liudvikas čia minėjo, nu, mėgdavo kartais patraukti per dantį ir man tekdavo šito ir vyresniem, ir jo kartos poetam. Bet Liudvikui noriu pasakyti, kad jis tikrai niekas ant jo nepykdavo ir jis tai darydavo nepykdamas ant žmogaus. Nu, jo buvo, bet tikrai niekas ant jo nepykdavo, o tiesiog interviu turbūt su juo nebuvo, todėl kad anais laikais tai nu, nelabai kas atspausdindavo tokias interviu, reikėdavo tik džiaugtis, kad tavo knygas atspausdina. Ir iš tikrųjų Sigitas debiutavo labai palankių laikų, kada galėjo pasirodyti 26 rudens ir vasaros giesmės, kurių pasirodymas, na, man tada buvo kaip koks bombos sprogimas, ten sunkiai įsivaizduojama poezija, be galo sugestyvi, be galo įtaigi ir dar kol nebuvau atspausdinęs pirmų publikacijų, tai labai buvo paveiktas Sigito poezijas, bet paskui kažkaip man pavyko įsinerti iš to. Taigi Sigitas, kaip sakiau, jis buvo toks daugiau tragiškas man, jis yra poetas. Ir kaip matėt, iš Nakties žiedų jis ir ekstatiškas, toks ir tragiškas. Aišku, jis turėjo tokio humoro, bet tai nebuvo jo pagrindinė tokia kūrybos linija. Ir čia buvo minėtas, norėjau iš tų septynių eilėraščių ir pauzės porą paskaityti. Rezignacija. Viskas man pavodo ir apkarto, kažkokia jėga mane suardo ir nesudėlioja, pradedu blaškytis, kas ir kur numirėlį pagydys, man niku, tie vandenį šalti, kas minutę auganti kaltė, nors nesu pardavęs ar užmušęs, nepažįstamos sidabro musės, zyzė, visa ta gyvena, taip absurdiškai įvena, viešpatė įleisk man eliksyvą, daug vandens stiklinę, oro tylo, daug jėgų man eiti per tą smėlį, daug ramybė mano juodai vėlė. Smėlyno valdžioje. Tavo jėgos senka, veidas blykšta, bloksta, nėra to, kuris tave pranoksta, būdavo kadaise, į žodžius sustato, už tave per velnę girdi regį mato, už tave jis geria liūdį ir dainuoja, jo gale pasiūtus tartumiai senoji, oligarchija vandens ugnies mėlyno, jeigu mėlyna, tai mėlyniau nei lyno, žiedas balta, tai balčiau nei sniegas, žaisdamas vadindavo jį niekas. O iš tikro tai galybės būta, jeigu jūra išskalauja putą,
reiškia siautė audros, marių vėjai, pasenai iškriošai su vaikėjai, mano sielos nelamingas broli, rinkis mirčiai nuo šalesnį guolį. Na, pagrindinis Sigito poezijos bruožas tai būtent yra galybė. Ta galybė, kuri jį verta kur ir kuri pulsuoja jo. Ačiū visiems.